Na, sveiki, kaip gyvenate? Na, šiandien tai lapkričio 30 diena Japonijoje. Na, dabar po 3 valandos. Na, jau rytoj prasidės gruodis. Na, paskutinis mėnuo. Wow, labai greitai praėjo metai. Na, šie metai, na, aš pradėjau nuo kelionės Lietuvoje, na. 2 kartus šiais metais, na, man pavyko keliauti po Lietuvą ir kitą mėnesį vėl skrisiu į Lietuvą. 3 kartas bus. Na, jau lieka mažiau nei vienas mėnuo. Jo, mėnuo. Jo, netrukus, pagaliau. Na, truputį esu dabar apsinūdęs. Nes dabar jau po 3 valandos man reikia miegoti. Na, bet šiandien kalbėsiu apie japonų kalbos žodžius, kuriuos užsieniečiai klaidingai taria. Bet tai normalu, kad užsieniečiai, jeigu niekada nėra besimokina na japonų kalbos, tai na žinoma, kad tai normalu, kad nežino, kaip teisingai ištarti japonų kalbos žodžius. Na, ir japonų kalbos žodžiai, japonų kalbos tarimas, tai ypatingas ir labai skirtingas nuo kitų kalbų. Na, todėl, būna, kad užsieniečiams labai sunku ištarti. Na, pavyzdžiui. Na, laba diena, japoniškai tai konnichiwa. O užsieniečiai dažnai taria kaip konnichiwa. Konnichiwa. Na, Lietuvė irgi taip taria, jeigu nežino japonų kalbos. Konnichiwa. Na, bet japonų kalboje, tai įprastai, lotynų rašteis, rašoma kaip K, O, N, N, I, C, H, W, A. Na, todėl viduryje yra 2 N. Na, nežinau, užsieniečiams tai sunku, nežinau, ištarti. Kažkodėl taria kaip konnichiwa, taip trumpiau. Na, bet japonų kalba, teisingai, tai tariama kaip konnichiwa. Na, reikia kirtis čia viduryje. Kon ir po to nichiwa. Konnichiwa. Ir viso gero, japoniškai tai sayonara. Teisingai tai sayonara. Na, užsieniečiai taria kaip sayonara. O kažkada aš girdėjau, kad vokiečiai taria kaip zayonara. Nes vokiečių kalba S tai tariama dažnai kaip zayonara. Vokiečiai taria zayonara. Na, bet
Japoniškai teisingai tai sayonara. Sayonara. Na, lotinų raštais narašoma kaip S, A, na, kaip J, O, N, na, R, A. Sayonara. Na, bet japoniškai viduryje ir pabaigoje yra U. Na, todėl sayo U, na, ne, pabaigoje nėra U. Tik viduryje. Sayo U, nara, sayonara, sayonara. Na, bet šitas U tariama neaiškai. Labai greitai, na, tariama. Sayonara, sayonara, ne sayonara. Sayonara. O kitas žodis, tai nėra apie tariamą. Tai nėra apie tarimą. Na, bet apie, kaip sakyti, teisingumą. Na, bet ne teisingumą. Na, Japonijoje yra aukščiausias kalnas, tai Fuji kalnas. O užsieniečiai irgi kitaip sako kaip Fujiyama. Fujiyama. Na, šitas, šita pabaiga, na, yama, na, japoniškai yama, tai reiškia kalnas. Fujiyama. Na, taip užsieniečiai dažnai sako apie Fuji kalnas, apie Fuji kalną. Na, lietuviai, na, irgi sakė, kartais aš girdėjau galbūt Fujiyamos kalnas. Na, tai yra kaip Fuji kalno kalnas. Na, be Fujiyama. Fujiyama, na, galima taip sakyti, na, bet japonai dažnai vadina kaip Fujisan. Fujisan. O san irgi reiškia kalnas. Fujisan. Na, yra du variantai. Fujiyama arba Fujisan. Na, Fujiyama, na, iš tikrųjų, aš nekad da negirdėjau, kaip japona taip sako, vadina. Galbūt niekada, beveik niekada japonai sako Fujiyama. Na, mes tik sakome Fujisan. Fujiyama tai, na, irgi galima sakyti. Tai nėra klaida, bet japonai taip nesako. Japonai įprastai dažnai sako Fujisan. Fujiyama tai tik užsieniečiai. Na, aš dažnai girdžiu, kad užsieniečiai, na, taip vadina Fujiyama. Na, bet japonai, įprasti japonai sako Fujisan. Jo, Fujisan. Na, apie tokį dalyką dar yra šuo. Japoniškas žinomas šuo, tai akitainu. Akitos šuo, kaip sakyti lietuviškai. Na, pastaruoju metu šitas šuo, šito rūšios šuo yra populiarus net Europoje. Aš kartais mačiau akitainu. Na, akitainu, inu tai reiškia japoniškai šuo.
Na, todėl, na, akitainu, na, irgi taip sakoma, bet japonai dažniausiai sako akitaken. O šitas ken, tai irgi reiškia šva. Akitaken, akitainu. Na, akitainu, akitainu, na, aš nam skaičiau, kad Akitos prefektūroje, na, žmonės vadina taip akitainu. O Akitos prefektūra, tai Japona yra prefektūra, kuris yra įkūrusi Japonijos šiaurinėje dalyje. Ir iš tos prefektūros, na, yra šitas kilas šitas šuo akitainu. Na, ten na, aš skaičiau, kad žmonės taip įprastai vadina. Bet kitose Japonijos vietose dažniausiai žmonės sako kaip akitaken, akitaken. Na, tai irgi reiškia akitos šva. Na, irgi akitainu tai prastai man atrodo, kad užsieniečiai taip vadina akitainu. Jo. Ir kitas žodis tai, na, tai irgi kaip konnichiwa arba sayonara, na, japoniškai ačiū tai arigato gozaimas, arigato gozaimas. O užsieniečiai dažnai taria kaip arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Na, taip, na, visada aš girdžiu. Arigato gozaimasu. Na, arigato. Na, japonai taria kaip, kaip sakyti, ilgiau pabaigoje. Na, arigato. Na, pabaigoje, na, japonų kalbos raštais rašoma u, yra pabaigoje u. Arigato, arigato. Na, irgi netariama aiškiai, na, tik trumpai. Arigato, na, trumpai yra u. Ir po to gozaimasu. Na, gozaimasu. Na, rašoma kaip su. Yra u pabaigoje, bet japonai dažnai netaria paskutinį u. Na, todėl arigato gozaimasu. Na, visada japonų kalboje paskutinis u išnyksta. Nyksta, paprastai nyksta visada. Na, arigato gozaimasu. Jo, visada kažkodėl išnyksta. Tik s. S. Na, pavyzdžiui, mano vardas Kotaro. Tai japoniškai, watashi no namae wa Kotaro desu. Na, dažnai yra desu. Tai desu reiškia yra. Na, lotinų rašteis visada yra desu. Paskutinėje yra, pabaigoje yra u. Na, bet netariama. Des. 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 Arigato gozaimasu. Ir jau galbūt paskutinis žodis. Tai judo. Judo. Tai sportas. Japoniškas sportas. Labai žinomas sportas pasaulyje. Judo. Na, užsieniečiai taria kaip judo.
judo, na taip trumpai. Na, bet japoniškai tai judo, judo. Na irgi tada pasirodo trumpas u, viduryje ir pabaigoje. Na, viduryje tai... Na, viduryje tai akcentuotas paprastai. Džiū, džiū. Ir po to do, do. Na, tai ilgas kaip o. Džiūdo. Na, pabaigoje rašoma u japoniškai, bet netariama aiškai, mes tariame o ilgiau. Judo, judo. Na tai yra kaip sayonara, sayonara. Na rašoma u viduryje po o, na bet netariama aiškai, tik na tai yra kaip o. Ilgas o yra. Sayonara, judo, judo. Na. Toksi, na tokia, na toksi yra japonų kalbos tarimas. Jo. Na todėl šiandieniai žodžiai, japonų kalbos žodžiai. Konnichiwa, konnichiwa, ne konnichiwa. Ne konnichiwa, na taip trumpai, ne. Konnichiwa. Konnichiwa. Ir sayonara, ne sayonara. Sayonara. Ir arigato gozaimasu, ne arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Arigato gozaimasu. Ir judo. Judo. Ir po to Fuji, Fuji-san. Na, Fuji-san tai japoniškai. Na, galite irgi sakyti Fuji-yama, bet japoniškai tai Fuji-san. Na, aš įprastai, na, kai angliškai arba lietuviškai sakau, tai vadinu kaip Fuji kalnas, arba, na, irgi galima Fujiyamos kalnas, nežinau, Fujiyama. Na, man tai Fujiyamos kalnas, tai na, truputį skamba keistai, nes tai reiškia, kad Fuji kalno kalnas. Na, tai yra kaip, na, Afrikoje yra, ten yra, ten smelis, na, nežinau kaip sakyti, aš užmiršau žodžio. Sahara desert. Na, aš girdėjau, kad Sahara, tai reiškia desert. Kaip lietuviškai? Pamiršau paprastai. Dykuma, jo, dykuma. Saharos dykuma. Aš girdėjau, kad arabų kalba Sahara tai reiškia dykuma. Na, todėl tai yra kaip dykumos dykuma. Tai yra kaip Fuji kalno kalnas. Na, Fuji kalnas tai man tinka. Ir Akitainu Akitakem. Na, galima irgi Akitainu, nes Akitos žmonės tam. Taip vadina, Akitainu. Na, bet dauguma Japonų vadina kaip Akitaken. Jo, na, tai viskas šiandien. Gerai, aš einu miegoti. Labai, labai apsnūdas dabar einu miegoti. Gerai, iki.
Sveiki visiems. Neseniai pradėjau YouTube kanalo narystę ir įkėlusiu labai daug video iš Japonijos. Ir tada galite sužinoti ir išmokti daugiau apie Japoniją. Na, todėl prisijunkite prie mano YouTube kanalo narystės. Ačiū.